Labą vakarą. Tokį eilinį, neeilinį vakarą pas mus, nes lankosi mūsų senas draugas, praktiškai stovėjęs ir prisidėjęs prie šitos bibliotekos ištakų, kad jinai atsirastų savo metu, kai buvo, nežinau, kada buvo didesnis viršininkas, kad dar dabar, kai buvo kultūros ministras, aš pasakau, tada, nu, kai buvo didelis viršininkas. Ir dabar labai malonu, kad jisai rado tokią temą savo intelektualiniam bagaže, kuri labai, labai įdomiai, labai tinkamai patraukė skamba mums. Ir ją pristatydamas ir apkalbėdamas, ir aš pats prisiminiau, kad reikia didžiuotis, kad aš irgi kaunietis, kad aš baigiau tą pačią mokyklą kaip ministras, kad štai dabar bus kalbama apie tai, ko Kaunas didžiuojasi. Taigi labai įdomu, visi, manau, žinot, puikiai ko susirinko, tema speciali ir įdomu. Reiškia, jeigu atėjo, reiškia, jūs padomitės ir žinot, apie ką bus kalbama. Tai man lieka tik tai pasveikinti Arūną, padėkoti už šansą, kad atėjo, po to padaryti kažką kalbą. Ir visiems malonaus vakaro. Labas vakaras. Man yra labai, labai malonu, kad šita tema sulaukė susidomėjimo. Kaip juokavom su Žilvinu prieš paskaitą, tai daugelis dalykų gyvenime, kurie yra geriausia, atsitinka spontaniškai. Ir atsitiko spontaniškai ir šitos paskaitos tema, ir ši paskaita šiandien čia, sakykime, įgyvendinta taip pat tokia atsitiktinumų virtinė. Tai, ambasadorių, ištisas pluoštas draugų ir pažįstamų čia, kas dar dvigubai maloniau. Kažkada buvau su frankofoniška iniciatyva Budapešte, toksai gana formalus renginys, ir man paskambino sena mūsų su ambasadorium Paulausku bičiulė Asta Skaisgirytė, kuri tuo metu ambasadoriavo Jungtinėje karalystėje. Ir Jungtinės karalystės, mūsų ambasada Jungtinėje karalystėje organizuoja viskas metai Litvakų dienas. Tai yra labai įdomus renginys, įvairios temos paliečiamos ir pernai metais taip pat toks renginys turėjo būti. Ir tema buvo Litvakų kuriama kultūra, reiškia Litvakų menas daugiausia. Ir jinai manęs paklausė, ar aš negalėčiau paskaityti apie Kauno architektus Litvakus, apie jų įnašą. Sakau, gal tu išprotėjai, aš nesu nei istorikas, nei architektūros teoretikas. Taip aš kaunietis, taip aš myliu tą miestą ir tą architektūrą, bet tai daugiausia viskas, ką aš galiu šiai dienai pasiūlyti. Sakau, yragi istorikai, kurie tiria, kurie rašo. Sako, žinot, aš sugalvojau, kad būtent tu turi tą padaryti. Bet ar galėtum pasiruošti ir paskaityti tokią paskaitą? Ir kuo toliau aš lindau į tą temą, lankiau tuos pastatus, juos fotografavau, skaičiau knygas, tuos labai menkučius, sakykim, tyrimus, kurie šiai dienai yra, nes daugeliu atveju tai yra eskizai ir pradėta tik tai, sakykim, tyrinėti sritis. Tai yra tas Kauno tarpukaris ir modernizmas, nors nemažai žmonių apie jį yra kalbėję, ir architektas Palys, architektūros istorikė Kančienė Jolita anksčiau, dabar Marija Drėmaitė, Vaidas Petrulis ir ištisa plėta žmonių. Bet kažkaip po truputį ta tema vystosi ir specifiškai apie architektus žydus, apie Litvakų įnašą į tą architektūrą. Aš praktiškai neradau absoliučiai nieko, išskyrus keletą fragmentų ir tokias užuomenas. Tai viską reikėjo susirankioti po grumstelį, bet tas grumstelio susirankiojimas jisai suteikė tokį didelį džiaugsmą ir malonumą ir susidėjo į pranešimą, kurį visi kartu ir pabandysime pažiūrėti, kaip jisai atrodė tiems Londono litvakams. Skaidrės bus anglų kalba, aš kalbėsiu lietuviškai. Tai jeigu tarp jūsų
But my former teacher of German is among us, so you will understand the slides because they will be in English. Jokių problemų su lietuviu? Ne. Ne? Viskas gerai. Aha, puiku. Tai va, tai man šitoj temoj yra pagrindinis dalykas svarbus, kad kai mes kalbam apie litvakus Lietuvoje, apie žydų bendruomenę, neišvengiamai pagrindinis akcentas yra praradimas, yra holokaustas, yra istorinė atmintis, kuri yra labai labai skausminga, dar iki galo neišsiaiškinta ir būtina tą daryti. Bet litvakų buvimas Lietuvoje tuo neapsiriboja, kad mes liečiam tik tai skausmingą temą ir praradimą ir tą skolą ir kaltę. Aš manau, kad tai yra nepalyginamai platesnė tema. Ir litvakų kultūros buvimas, jų įnašas, jų integracija, kuri, kaip pamatysim, tarpukario Kaune buvo labai labai gili, labai prasminga ir labai produktyvi, yra atskira tema, kuri tik po truputį dar pradedama nagrinėti, po truputį iškyla tas pasaulis. Mes turim ir kitą iniciatyvą, Vilniaus didžiosios sinagogos įpaminklinimo projektą, kuris yra, na, sakykime, irgi pakeliui, skatinantis truputį kontroversijų, bet tai atskira tema. Reiškia, tie Vilniaus litvakų pasaulis, Šiaurės Jeruzalė ir Kaunas, kuris tarsi, Kaunas turi tokį įvaizdį, tarsi jis monoetninis, toks labai lietuvių, labai tarpukario nacionalinis, tokios tautinės valstybės projektas ir mes pametam tautinių bendryjų, kuris ten buvo pakankamai gausu tame mieste įnašą. Ir litvakų įnašas, net ir statistika rodo, jisai buvo fantastinis, absoliučiai vertingas. Ir manau, kad na, tikrai verta į tą gilintis ir ištyrinėti ir parodyti žymiai išsamiau, negu šiai dienai yra. Šiai dienai nėra jokios knygos apie tai, jokios brošiūros, viskas yra va, tokie pavieniai kažkokie tai, na, bandymai tirti. Tai, ką aš darau čia, tikrai nėra mokslas, nėra tyrimai griežta prasme, tai veikiau yra mokslo populiarinimas ir bandymas, na, kaip čia paskambinti varpeliu, kad šita tema yra labai svarbi. Ir iš dalies tai yra sėkminga, nes po Londono paskaitos prie manęs priejo daugybė žmonių, vieni iš jų buvo litvakai, kiti buvo šiaip žydų tautybės žmonės besidomintis tą temą. Ir, pavyzdžiui, jau šį rudenį atvyksta 20th Century Society apie 30 žmonių grupę, kuri domisi 20 amžiaus architektūrą viso Europoje ir įtyrinės Kauną ir Vilnių per 4 dienas, reiškia, savo vizite. Tai vat konkretus rezultatas, kuri duoda net ir mažas tas paskambinimas varpeliu ir pakalbėjimas apie šitą unikalę ir mažai paliestas rytį. Antras dalykas, kuris man yra be galo svarbus, kad kai mes kalbam apie litvakų meną ir kultūrą, mes kalbam apie žmonės kaip Lipšicas arba Šagalas arba Benas Šanas, kurie yra kauniečiai praktiškai visi, bet pasiekia Ben Šanas, nuostabus Amerikos tapytojas, kilęs iš Kauno, buvo žvaigždė tarp studentų japonų, kai aš studijavau Japonijoje. Ir jie turėjo albumus, sakau, aš iš to paties miesto, kaip ir Ben Shah. Jie pradėjo mane garbinti beveik, reiškia, kad toks didelis herojus. Daugybė tokių panašių atvejų. Bet atkreipkit dėmesį, kad kai kalbam apie Ben Shah, Lipšicą, Šagalą, daugybę kitų, Romain Gary, mes kalbam apie žmonės, kurie yra tik tai kilę iš Lietuvos, patyrę tam tikras gana mizeriškas sąlygas. Jeigu kas matėte filmą apie Romain Gary, kaip jisai kentėjo, jis ir jo šeima kentėjo amžiaus pradžios Vilniuje, tokį pakankamai nacionalistinį lenkų santykį, reiškia, su savo šeima ir tokį marginalizuojantį, ir atvyko į Nicą ir iškart jų gyvenimas prasiskleidė, galimybės prasiskleidė ir ten Romain Gary gimė kaip rašytojas. Tai
architektų Litvakų ir inžinierių Litvakų tarpukario Kauno įnašas yra tas, kad jiems nereikėjo vykti į Nicą, jiems nereikėjo vykti į New Yorką, į Nantą, į Paryžių, į kitus miestus. Jie atsiskleidė, jie atskleidė savo talentus, būdami čia namuose, būdami Kaune. Kartu su Landsbergiu Žemkalniu, kartu su kitais puikiais architektais, su kuriais jie dirbo, bendradarbiavo projektuose, jie kūrė savo svajonę, kūrė šiuolaikinę tuo metę 20-30 metų Lietuvos sostinę. Pakeliui šitoj temoje atsirado labai gerų žmonių, ypač norėčiau paminėti Aną Vidan ir jos tėtį Josifą Parasonį, puikų inžinierių, kurio ryšiai šitoj srity, ypač su Moshe Rozenbliumu, garsiojo Anatolijaus Rozenbliumo sūnumi, kuris dabar yra puikiai atskleidę savo talentą Izraelyje. Moshe Rozenbliumas man elektroniniu paštu atsiuntė unikalių fotografijų, kurių keletą idėjų ir čia, ir savo išvalgų, kurios irgi, na sakau, tas grumstelis po grumstelio praturtino temą ir parodė, kokia jinai vertinga, ir aš labai tikiuosi, kad magistrantai, doktorantai, tie patys istorikai mano minėti, jie išplėtos toliau tą temą, kad man nereikės atsitraukti nuo vertingo darbo Lietuvos Seime visai Lietuvai ir toliau tyrinėti. Čia sarkazmas buvo, galite juoktis, bet nebūtinai, šiek tiek ir skaudus autosarkazmas. Tai dabar aš tiesiog noriu jūs pakviesti, parodysiu tą pranešimą, kokį aš rodžiau Litvakų dienose. Skaidrės, na, truputį bus pradinės skaidrės pristatančios Lietuvą. Tai nenustepkite, tai yra informacija, kurią jūs visi puikiai žinote. Bet galbūt ne visi žinote tokį faktą, kad Kauno tarpukario modernizmas gavo Europos paveldo ženklą. Na, tu daugumą esate girdėję ir esame pakeliui į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Tai tokie pakankamai fantastiški dalykai, nes labai ilgą laiką mes galvojame, kad vienintelis vertingas dalykas, ką Lietuvoje turime, tai Vilniaus barokas. Dabar šalia Vilniaus baroko ir Vilniaus paveldo, ir Vilniaus žydiško paveldo, kuris verčia šitą miestą Šiaurės Jeruzalę, Jerušalaim Delitą. Tą žinojo ir UNESCO daugybė mano kolegų, na, Izraelio ambasadorius ir kiti. Atsiranda Kaunas su savo labai vertingu žydiškų komponentų ir jūs pamatysite namas po namo, projektas po projekto. Aš tikiuosi, kad kai jūs vaikščiosite Kauno gatvėmis tarp tų puikių pastatų, jau jūsų žvilgsnis bus šiek tiek kitoks. Čia yra tokie surinkti keli geriausi pavyzdžiai. Čia tokia panorama mano paties fotografuotų dar šį rudenį tų pastatų. Po to pristatau, kur yra Lietuva ir kur yra Kaunas, ką jūs žinote. Tada matome Kauno senamiesčio panoramą ir Kauno naujamiestį, kuris driekiasi ten link Žaliakalnio ir toliau. Tai va, tai kaip visi žinome, kaip mes knygų mugėje juokavom pristatydami su kolegomis knygą autorių kolektyvo Optimizmo architektūra. Deja, istorinė Lietuvos trauma, tas sostinės praradimas arba Vilniaus nelaimė, tapo Kauno laimė. Kad iš menkučio provincijos miestelio, kur kaip italų vienas žurnalistas rašė, išlipau Kauno geležinkelio stotyje ir man širdis nukrito net į kulnus. Savo šitas miesteliukštis dabar bus Europos valstybės sostinė, kad ir pačios menkiausios. Ir po 8 metų jis grįžta vėl ir pamato ir pastatus, ir radijo stotį, ir viešos paskirties administracinius biurus, reiškia viską, ir sako, kad tai yra ambicija, kuri realizavosi tiesiog žaibiškai. Ir vienas iš tų stebuklų yra
yra tarpukario architektūra, kuri tam miestui duoda visai kitokį veidą, negu kad šiaurės vakarų krašto tokios Rusijos provincijos, reiškia, miestelio. Na, čia be abejo matote, tai tiesiog modernizmo triumfą Čiurlionio muziejų, kuris tiesiog įdėtas šalia tos europietiškos heritage label. Ir UNESCO ženkliukas taip pat. Laikraštis The Guardian išrenka 10 miestų, nu čia Art Deco pavadinti, Art Deco tai iš tikrųjų daugiau galbūt būdinga Kauno interjerams, ne eksterjerams. Nes eksterjerai daugiau yra Bauhausas ir funkcionalizmas, toksai tiesių linijų. Art Deco gal labiau būdinga Rygai. Bet taip yra Art Deco elementų turtingų interjeruose ir matyt turėtas labiau visas modernizmo, na taip apibendrintai pavadintas visas prieškario modernizmo laikotarpis. Ir Kaunas patenka antrų numerių po Paryžiaus. Tai čia nėra kažkoks dirbtinis faktas, patys The Guardian žurnalistai ieškojo tų miestų, susirado medžiagą ir Kaunas figuruoja kaip pakankamai įspūdingas architektūrinis laimėjimas. Čia daugiau buvo skirta Londono publikai, bet matau, kad pralinksmina ir jūs pačius. Žiūrėti į jauną Sabonį, dedantį į krepšį, visada yra malonu, arba bent jau smagu, linksma. Ir vėl šitą skaidrę matysite toliau, reiškia, dėl labai aiškios priežasties, kad lietuvių religija krepšinis, kur nuo 34 metų iš diasporos atvykus, reiškia, amerikiečiams, kurie labai jau pamokė rimtai lietuvių žaisti. Ir mes gavom teisę surengti krepšinio čempionatą Europos, laimėję prieš latvius. Kas atsitinka, tam toliau pamatysite. Aš kalbėjau, kad man labai svarbu šitą istoriją ne tik kaip architektūros kažkokį laikotarpį ir griežtai architektūrinį pasakojimą pateikti, bet laikotarpį, kuomet žydų bendruomenė Lietuvoje, tos jaunos valstybės buvo fantastiškai gerai integravusius ir sėkmingai veikė politikoje, versle, kūryboje, socialiniuose dalykuose. Ir statistika ir išlikę pavyzdžiai tą puikiai patvirtina. Taip kad galima sakyti, kad 18-40 laikotarpis yra na, to klestėjimo, to puikaus veikimo kartu aukso amžius. Ir dėja ateina 41 metai, kuriuo aš pats savo logiškai nelabai galiu paaiškinti, bet, na, taip sakant, tą bando daryti politikos mokslininkai, psichologai, antropologai, kad, kaip rašo Ivanas Krastevas apie dabar Europos situaciją, kai kuriems žmonėms yra mygtukai ant kaktos, kad kai susiklosto tam tikra politinė situacija, okupacija, kažkokia tai o daug streso, tas mygtukas paspaudžiamas ir žmogus transformuojasi į kolaborantą, į visiškai na, kitokį asmenį, negu jį pažinojo ten jo klasiokai, kiemo draugai ir panašiai. Tai šiandien tai nėra mano tema, bet šita įrėminanti data yra būtent apie tą laikotarpį, kai buvo kilimas, kūryba, tikėjimas, kad kuri kažką europietiško, modernaus, reiškia, judėjimas į priekį, matymas savo darbo rezultatus ir darbas kartu, nesiskirstant per daug, reiškia, į tautybės. Galbūt ir buvo tam tikrų padalyjimų, bet matom pagal rezultatą, kad jie na, nebuvo esminiai, tai jau tikrai. Litvakai sudarė 27% Kauno bendruomenės, kas pagal kitus rytų Europos miestus galbūt ir nėra didelis skaičius, bet sutikite, kad 31% Kauno tarybos narių, čia žiūriu įsigytą šležą,
iš Kauno savivaldybės. Ir įsivaizduokite, 31% Kauno tarybos narių, reiškia, žydų bendruomenė, su savo įmonėmis, su savo socialiniais ir sveikatingumo klubais, su savo gyvenimu, su savo įnašu į miesto plėtrą ir taip toliau. Tai yra fantastinis dalykas. O yra statistika, kad 12 iš 14 Kauno tekstilės įmonių priklausė Litvakams. Tai yra irgi statistika parodanti, na, kokiu mastu jie buvo save realizavę prieš kario Kaune ir kaip viskas tiesiog rūko, kaip išpykis. Dar daugiau, 30 metais 31% visų, reiškia, statybų specialistų, tų civilinės inžinerijos ekspertų baigė ar užsienio universitetus, ar Vytauto didžiojo universitete jau atidarytus inžinerijos kursus, kur dėstė baigę žmonės Rygoje, baigė Ciūriche, Berlyne, Maskvoje ir taip toliau. Reiškia, įgyja tą patirtį Italijoje, kai kas baigė, buvo grįžę, atvežė tą patirtį. 31% net nuo visų inžinierių buvo Litvakai. Žodžiu, toks profesinės srity, ne vien gydytojai, ne vien teisininkai ar verslininkai, bet labai reikšmingai šitoj architektūros srity, reiškia, jie užėmė labai, labai, labai reikšmingą vietą. Nes tai buvo, na, tikrai sudėtingos studijos. Knygos apie Kauno architektūrą anglų kalba, na, kurios yra tokie gidai daugiau apžvalginės knygos, jos specifiškai neišskiria Litvakų įnašo, bet sakau, kruopščiai renkantis puslapis po puslapio gali atrasti, atspėti ir pamatyti, reiškia, tas pavardes. Bet čia yra man architektūros istoriko Vaido Petrulio atsiųsta lentelė, kur pagal tautybę ir religiją tarpukario, reiškia, tų specialistų, statybos inžinierių ir architektų daugiausias sąrašas, kurie veikia Kaune tuo metu. Tai yra 65 pavardės. Tikrai pakankamai ilgas absoliutus sąrašas ir kai kurie iš jų labai reikšmingai reiškiasi 20-ais ir 30-ais. Tikra žvaigždė tuo metu, kuris beje išliko ir po karo šitas žmogus, ypatingo vidinio aristokratizmo, nepaprasto talento ir darbštumo, tikrai išskirtinė asmenybė. Reikia dėkoti Dievui, kad jis išliko ir po karo pradžioj labai kukliam vaidmenį statybos ir technikos institute. Visi, kaip čia šifruojasi, Vilniaus inžinerinis statybos institutas, ne? Labai kukliam vaidmenį, toliau vis svarbesniam ir svarbesniam, galiausiai profesorius, apie kurį jo mokiniai jau rašė kaip apie puikų pedagogą, ne tik inžinierių ir ne tik architektą. Tai Anatolijus Rozenbliumas, matot, laikotarpis apima ir prieškarį, ir pokarį. Na, tikrai jo įnašas yra absoliučiai fantastinis. Ir jo sūnaus Moishe Rozenbliumo šiuo metu turbūt bebaigiančio savo sėkmingą karjerą konstrukcijų inžinieriaus Jeruzalėje, Izraelyje, autoriaus ne vieno svarbaus pastato konstrukcijų, tame tarpe ir Ben Guriono oro uosto išplėtimo dalies, žodžiu, tokių reikšmingų didelio masto projektų. Tai obolys nuo obels netoli nuriedėjo. Žodžiu, tiek ši asmenybė, tiek jo sūnus labai reikšmingai 20-21 amžiaus architektūrą įnašė labai didelį įnašą. Čia šitų nuotraukų atsiuntėjas, tuo metu aš prašiau, kad jis atsiųstų savo vaikystės nuotraukų su tėvu. Iš tikrųjų, matome didį inžinierių ir kitą didį inžinierių, dar visiškai mažą Lietuvoje, dar neemigravusi, reiškia, su matyt daugybę lūkesčių, kaip galėjo vystytis Lietuva tuo metu, kaip galėjo vystytis toliau plėstas Kaunas.
jau buvo planai statyti parlamento rūmus. Žodžiu, buvo labai rimti planai įsikurti Kaune kaip amžinojoje sostinėje, o ne laikinojoje. Sakiau, politinė nelaimė tapo Kauno miesto plėtros prielaida ir galimybė. Man buvo labai svarbu ir įdomu paskaityti, aš paklausiau pono Mošerio Zempliumo, kaip jis charakterizuotų litvakų įnašą į Kauno architektūrą. Kokia tai buvo pakraipa, koks tai buvo charakteris. Tai jisai taip labai kukliai, labai inteligentiškai, ką ir matote iš šito pasisakymo, sako, kad žydų architektai jie neplėtojo kažkokio tautinio stiliaus, kad kažkokio įmantraus ir tokio ypatingai išskirtinio. Sakė, galbūt jie pasižymėjo savo būdingų vitalizmų, tokiu gyvybingumu, kad jie viską labai aktyviai, aistringai darė ir daug tas įnašas buvo didelis reikšmingas, kad jie tikrai stengėsi prisidėti prie savo miesto. Aišku, kad tai buvo jų miestas, jie buvo jo piliečiai, jie sudarė 31% tarybos narių, jie sprendė reikalus, taip pat ir architektai. Projektavo namus kartu su lietuvių architektais, ar vieni įsigydavo tą turtą, prekiavo juo, buvo puikus ir vadybininkai, ir inžinieriai, ir kūrėjai. Ir galbūt tie keli pavyzdžiai, kuriuos parodysiu, jie atskleis viso to įnašo svarbą. Čia yra absoliučiai unikalus projektas, tai yra tuometės krašto apsaugos ministerijos užsakyta tyrimų laboratorija. O 32-35 metai, žinome, kas vyko Europoje tuo metu, iš vienos pusės naciai, iš kitos pusės stalinistai, NKVD, ta informacija per sieną vaikščio, reiškia, Europoje visas kontekstas labai labai neramus. Ir taip kaip mes šiandien didiname procentą BVP ginklavimus, reiškia, bandom užsitikrinti kažkokį saugumą, taip ir tuo metu bandoma buvo stiprinti krašto gynybą ir reikėjo modernios tyrimų laboratorijos su paskutinė įranga, jau paskutinių žodžių šitoj srity. Ir architektas buvo Vytautas Landsbergis Žemkalnis, bet pastatas pasižymėjo absoliučiai unikalią konstrukciją. Ta aparatūra, kuri keliavo iš Vokietijos ir iš Prancūzijos, dabar tiksliai neprisimenu, ar iš Šveicarijos, žodžiu, iš Europos buvo moderni tyrimų aparatūra pasitelkta. Ji buvo integruota į pastato konstrukciją taip unikaliai ir taip nedalomai, kad nei stalinistai, nei naciai po abiejų okupacijų jie negalėjo jos išplėšti ir vežti su savim. Žodžiu, jinai liko kur yra, dėka, reiškia, šito dueto, Landsbergio Rozenbliumo dueto, kurie fantastiškai išsprendė ir konstruktyvą. Ir aš mėgstu modernizmą, yra žmonių, kuriems tos tiesios linijos yra labai negražios, bet man patinka modernizmo ir funkcionalizmo estetika. Man tas pastatas puošia Kauną. Jis yra zoologijos sodo kaiminystėje, yra žolyno prieigose. Aš kai einu, mane žavi tas švarus 35 metų funkcionalizmas, kuris nusileidžia kaip kosminis laivas į tuometę Lietuvą, nes žmonėm patinka kiti dalykai, tokie labiau dekoruoti visokie, paraikyti galbūt dalykai. O čia toks tipiškas europietiškas, sakyčiau, vokiškas, šveicariškas funkcionalizmas. Va, dar pats išfotografavau iš kelių pusių, tas pastatas atrodo kaip naujas, visiškai tobulai sukomponuotas ir iš fasadinės pusės, ir iš šonų. Žodžiu, toks labai ryškus įnašas Rozenbliumo kaip Anatolijaus Rozenbliumo kaip inžinieriaus. Kodėl šitą skaidrę vėl? Todėl, kad būtent Anatolijui Rozenbliumui buvo patikėta suprojektuoti modernę sporto halę, gelbstint Lietuvos garbę, kai jai teko, reiškia, privilegiją organizuoti tą
krepšinio čempionatą Europos įveikus Latvius 37-ais, tai 39-ais gavo teisę rengti pas save. Ir per daugiau nei pusę metų Rozenblumas sugebėjo išspręsti konstrukcijas, pasiūlyti variantą, kuris buvo žaidiškai pastatytas prie Kauno Ąžuolyno. Sporto halė yra legendinis statinys, bet turbūt mažai kas susimąsto ir iš kauniečių, ir iš Lietuvos piliečių miesto svečių, kad tai yra žydų architekto įnašas. Ta nacionalinė religija, tas fantastiškas pastatas, kuris Europoje buvo unikalus. Europos krepšinio konfederacijos prezidentas Britas berods atvyko, sako, jūs vieninteliai Europoje turit tokį pastatą. Ir taip dabar galbūt jisai yra šiek tiek morališkai pasenęs ir dydžiu, ir galimybėmis priimti, bet tai yra, na, paminklas, tai yra pastatas paminklas, tai yra pastatas ikona, tai yra ikoninis įnašas į Lietuvos architektūros ir į Lietuvos sporto istoriją, jeigu norite, kuris priklauso Anatolijui Rozenbliumui. Čia yra kurio unikalų konstruktyvą taip pat išsprendė Anatolijus Rozenbliumas, jo labai lengva nepastebėti beje. Ten Maironio gatvėje atsitraukimo nėra, medžiai truputį reikia prisiploti tiesiog prie kitos gatvės pusės, kad jį pamatyti. Bet sunku patikėti, kad jis yra 32 metų. Jis toks šviesus, toks elegantiškas, tokios švarios linijos. Na, vėlgi puikus to meto modernizmo pavyzdys. Kurio gatvės? Maironio. Vytauto didžiojo universiteto botanikos sode, jeigu jums teko būti, aš prisimenu, nuvykdavau visų šeimą ir stebėdavausi, na, kas suprojektavo tokį kosminį laivą. Galvojau, gal šveicarai kokie, gal ten su prancūzais vyko, ar su vokiečių architektais. O vietinis, Anatolijaus Rozenbliumo kūrinys, vėl fantastiškai išspręstos konstrukcijos. Ir truputį parestauravus šitas šiltnamio, vadinasi, truputį Alzheimeris, priminkit, kaip tai vadinasi. Oranžerija. Šita nuostabi tokia europietiška oranžerija po šiai dienai tarnauja, reiškia tie egzotiniai augalai, jie ten tarpsta. Ir štai tokia dar viena dovana, dar vienas išskirtinis ir savo konstrukciją ir estetinių vaizdų statinys. Šito tilto jau nebėra, nes jis buvo subombarduotas, bet tuo metu vėlgi Rozenbliumo konstrukcija, tas tiltas per Nemuną prie Alytaus, buvo didžiausia betoninė konstrukcija Baltijos šalyse. Vėlgi, aš labai ieškojau internete, buvo neįmanoma rasti. Šitos nuotraukėlės nelabai matosi. Sakau, jis vėliau buvo sunaikintas, atstatytas, bet tuo metu tai buvo toksai civilinės inžinerijos didžiulis laimėjimas irgi. Žodžiu, žmogus, kuris savo talentu paliko pėdsakus absoliučiai visur ir nu, tikrai tokį didžiulį, didžiulį įnašą. Karininkų ramolė. Vyko konkursas, laimėjo estų architektai, bet estams nedavė projektuot, patys projektavo. Čia autorių kolektyvas, kuriems vadovavo garsus architektas Kudokas, berods išsimokslinės Italijoje, jeigu dabar neklystų. Toks labai ryškus tautinio modernizmo formuotojas. Bet vėlgi, kągi pasima šitai tautiškai šventovei kaip konstrukcijos sprendėjai, Anatolijų Rozenbliumą. Ir čia jis palieka savo labai labai ženklų įnašą kūrybinį. Dabar aš noriu tokią šiek tiek mažą kaip ir istorinę apžvalgą padaryti, kuri nepretenduoja į išsamumą. Bet jau labai anksti inžinierius Grigorijus Mazelis ir architektas ir labai gabus antrepreneris, gabus prekybininkas Mikas Grodzenskis suprojektavo, vadovaujant Feliksui Vizbarui,
žydų banką, kuris yra nepatikėsite, kurioje vietoje ten, kur dabar neišvaizdus zoologijos muziejus Kaune yra. Absoliučiai bespalvis toksai nykus pastatas, nu, kuris neblogai integruotas į Laisvės alėją, bet architektūrinių fasadų prasme tai yra, nu, dėja, miesto nepuošiantis. O kažkada 25 metais, na, atrodė kaip koks Ciurichas, na, kas esate būdą prabangiai, su pėsčiųjų alėja, reiškia, kuri buvo prekybos pasažai, miestiečiai išeidavo pasivaikščioti ir jautėsi kaip Europoje. Na, atkreipkite dėmesį, kad 25 metai, nu, tikrai nebuvo dar tas laikas, kai Lietuva jautėsi stabili, susikristalizavus gerai, 26-ais įvyko perversmas Smetonos. Žodžiu, tai buvo neramus pakankamai laikotarpis, bet kūrybiškai, meniškai, reiškia, va, žydų banko pastatas iškilo fantastišką apimtim gabių architektų ir inžinierių dėka. Čia mano vienas iš mėgiamiausių, čia yra žydų laisvalaikio ir sveikatingumo klubo Oze pastatas, kuris išlikęs yra absoliučiai. Čia mano daryta nuotrauka lapkričio mėnesį, tai vieną savaitgalį. Jisai išlikęs interjerą, dėja aš nebuvau, bet eksterjerą išlikęs visiškai toks, koks buvo pastatytas 26 metais. O vėlgi Grigorijus Mazelis kaip inžinierius ir architektūros istorikai rašo, kad labai silpnom raidėm archyviniuose dokumentuose įrašyta Kretschmer-Schragenheim, net be inicialinių pirmųjų raidžių. Taip kad, na, galima nutuokti, kad tai yra architektai, kurie po to nebuvo labai, nelabai plačiai reiškiasi, gal jie reiškiasi kitoj valstybėje ar buvo emigravę, bet jie va šitą simpatišką socialinio, reiškia, sambūvio ir sveikatingumo centrą. Jisai yra netoli Kanto gatvės. Jeigu einate nuo centrinio pašto link Nemuno dešinėje pusėje, ten Kestučio gatvė, kur sukasi link Nemuno, maždaug toje vietoje, tam rajone. Jisai toks užsislėpęs, toks eini, kur čia jis gali būti, tik tai pasuki į vieną gatvelę ir jis toks... Sporto medicinos centras. Dabar sporto medicinos centras yra įsikūręs. Kas ir matosi, net ir matosi Kauno sporto medicinos centras. Žodžiu, pagal paskirtį, bet dėja, žydų bendruomenė Kaune yra labai maža, matyt, kad užima tiek pastatų, kiek šiuo metu gali realiai įveiklinti. Čia architektas Jokūbas Peras ir pastatas įdomus tuo Vytauto gatvės pradžioje. Jis toks truputį už medžių, ten nuo Parodų kalno nusileidus kairiai pusė, kas žinote Kauną. Tai jisai truputį už medžių, bet jis yra labai įdomus. Sakoma, kad savininkai architektų įliepė projektuoti parodą į žurnalą užsienietišką, tenai prancūziško žurnalą. Vat sako, norim tokio paties. Ir Kaune atsirado toks lenktų fasadų. Na, tik labai iš dalies jį galima modernizmų laikyti, nes jis turi tokių įmantrių bruožų dar istoristinių. Bet vat, kaip tik iš to laikotarpio 28-ais. Dar toks nesusikratęs, bet vienas iš... Na, čia vėlgi jau ne kartą minėtas Mikas Grozenskis, Honelio Elkeso klinika, viena iš pirmų privačių klinikų ir tokia labai labai tipiška funkcionalizmo estetikai tiesių linijų ir ritmo, reiškia, pavyzdys. Deja, šiom dienomis toks truputį jam trūksta restauracijos, jis nėra labai įspūdingas pastatas, bet nuotraukoje matosi geriau tai, ko nesimato šiaip gatvėje einant. Reiškia, ypač kai saulės apšviestas yra tam tikrų kampų šitas pastatas, matosi tą ritmiką.
Ir, nu tikrai aš sakyčiau, kokie 60-aisiais galėjo būti. 60-ais, 70-ais, o čia 30 metai. Taip kad tikrai Kaunas tuo metu buvo revoliucinė vieta architektūrinė prasme ir Kauno architektai Litvakai buvo, nu, darė fantastinį darbą. Ir tikrai Kauną papuošė tokiais išskirtiniais. Ar galima klausti, kurioje vietoje ta klinika Kęstučio gatvės pradžioje link Vytauto prospekto daugiau? Ten matosi įvažiavimas į Raudoną kryžių, ten kur tas šlagbaumas. Tikrai taip, tikrai taip. Aš pakraigiai įvažiavimą. Šalia, ten yra Elkės Vilniuta memorialinė padėta. Taip, o, puikiai išmanus, bet... Ten gyvenu, bet per gatvę. Kaip sako amerikiečiai, that's why. Čia irgi toks klasikinis funkcionalizmas. Tai yra žydų tiksliųjų mokslo gimnazija, kuri dabar yra irgi pakeitusi paskirtį. Tai yra muzikos mokyklos padalinis. Ir bet tokio 31 metų, kaip architektūros istorikai sako, vokiško Bauhauso ar olandiško De Stijl stiliaus pastatas. Toks tiesi geometrinė abstrakcija, reiškia, be jokių, kaip iš natų sugrotas modernizmas. Žmonės skundėsi, miestiečiai skundėsi, kad truputį per griežtą trūksta dekoracijų, norisi kažko įmantresnio. Ir jūs matėte, Kaune yra tų vadinamo tautinio modernizmo elementų, kur tulpėm dekoruota, kitais ten liaudiškais, bet taip labai gražiai abstrahuotais. Kudoko, Visbaro, Landsbergio yra darbų. Bet šitie pavyzdžiai, nu, jie mane žavi, kad jie tikrai atnešė tokias pačias paskutinis mados šauksmas architektūrinis. Aiškia, Bauhausas, De Stijl, funkcionalizmas, 31 metai ir tai, kas stovi Ciuriche, Berlyne, kitur, stovi Kaune tuo metu. Architektas Baruchas Klingas, gal mažiau jo pastatų yra, bet šitas toksai puikus pavyzdys. Maironio gatvė aukščiausias yra šitas. Ir vat, toks sėkmingas Landsbergio ir Rozenbliumo bendradarbiavimo variantas. Net, matot, pagal fotografavimo kampus, tiek mano fotografuota, tiek albume, kad, na, nėra atsitraukimo, reikia tokio užlaužto kampo. Ta Maironio gatvė nėra plati ir tas toks tikrai tiems laikams įspūdingas aukštas pastatas, kuris ir šiandien dar fantastiškai atrodo, bet kai eini gatvė, jo gali lengvai nepastebėti, nes jis nėra kažkoks įmantrus, kaip ir tas anas pavyzdys, kuris ten geografiškai kaiminystai netoli yra, bet tiesiog miesto pastatai tokie, jeigu nežinai ir neatkreipi dėmesio, tai ir nepamatai jo dorai. Tai už tai sakiau, mano pagrindinis tikslas yra įnešti šviesių spalvų į Lietuvos žydų istoriją, kad nebūtų tik tai prarastis, tai čia neabejotinai yra tai. O atskleisti, kad nereikėjo Litvakams išvykti į platų į pasaulį, kad save realizuot kūrybiškai, tas irgi yra pavyzdys. Ir trečias dalykas – dar miestą išmokti matyti savo pačiam. Kad kai praeini šitą pratimą išsirinkimo, paskaitimo, fotografavimo, analizės, tai per miestą eini jau visiškai kitaip. Prasme, pradedi matyti tuos pastatus, iš tikrųjų matyti juos, pamatai pirmą kartą gyvenime. Ašgi augau Kaune nuo kūdikystės. Ir aš, galima sakyti, to miesto nesupratau, niekas mums apie jį nepasakojo, nes tai buvo kalantos, negeri dalykai, nacionalistai, viskas Vilnius, Vilnius, Vilnius. Ir tas Kaunas toks
Kažkokiu ten buvo buržuazinių ponų ir poniučių, reiškia, tie baliai, Šabaniauskai, nu, bet toks Kaunas nerimtas ir toks nustumtas, reiškia, sovietai jis tengiasi paversti tokiu, nu, nieko čia gero nebuvo, buržuaziniai kažkokie tai nacionalistai, reiškia, siautėjo ir vat, gražinom jums Vilnių, vat, gražus miestas su Gedimino pilimis. Ir kai analizuojas ir tau sugrįžta tie pastatai, sugrįžta ta istorija ir pamatai, kokio ambicingumo, kokio rimtumo, kokio bendradarbiavimo laipsnio. Visuomet tai yra susigražinta istorija iš tikrųjų, kur yra kur kas daugiau negu tik architektūra. Va čia vienas iš mano mėgiamiausių pastatų, o šalia yra berods Funko namas, kuris yra patekęs į dėl savo to apvalaus lango, net ant optimizmo architektūros viršelio. Ten Petrulis Drevaitė parinko tą langą kaip O. Ok, optimizmas, prasme, optimistė. Bet šalia irgi yra nuostabus namukas architektų Fryko ir Miko Grodzenskio, kuris jau čia ne pirmą kartą patenka, jis taip pat buvo ir prekeivis tais namais, na, nekilnojamo turto brokeris, jeigu šių laikų terminais. Ir labai guvus, jis pasistatydavo savo, susikurdavo namą, pagyvendavo ten kiek truputį atsibosta, jis jį parduoda ir pasistato savo kitą namą. Jis toks, na, labai įdomus personažas. Ir čia Donelaičio gatvė, šita tų nelabai aukštų, bet labai labai gražių namukų su kampiniais langais, su ta subtilia geometrija, reiškia serija, ir vienas iš jų, na, Grodzenskio. Tai jau vienas tokių, va, matote perspektyvą. Sakau, kai ypatingai neatkreipi dėmesio, nu, tai važiuoji, pravažiuoji, eini, praeini, bet tiesiog reikia pastangos pamatyti ir jį yra labai praturtinas, bet ta pastanga. Čia norėjau tiesiog kontekstą Londono litvakams parodyti, Jurgio Mačiūno tą fluxuso komponentą ir kad vat, Kaunas pasidaręs fluxus aikštę, žiūriu įsigytą šlepę. Bravo. Šitas namas man turi ypatingą reikšmę, nes kai aš pas Arbit Blato žmoną Reznik, koks jūs matos? Regina Reznik, opero žvaigždė. Lankėmės New York'e namuose, jinai man pasakojo apie šitą namą, kurį aš taip vaizduotėj prisiminiau, bet po to ruoždama šitą prezentaciją dar kartą pats nusifotografavau ir iš albumo išėmiau, reiškia. Čia Arbit Blato tėvas turėjo būtą ir Arbit Blato tėvas buvo priekeivis muzikos instrumentais, tame tarpe jis Steinvėjaus fortepijonais. Irgi buvo labai ambicinga, labai turtinga kultūrinio gyvenimo dalis, reiškia judėka šito šeimos. Ir Regina, aš nežinau, ar jinai buvo aplankiusi, ar tik iš nuotraukų mačiusi, jinai sakė, va to Žeškienės gatvėj, sako, mes ten, man atrodo, lankėsi, kad tu su Arbit Blatu buvo sugrįžęs, sakė, va čia mūsų šaknis, mūsų namą. Architektas Jofė, taip pat litvakas, o toks labai žavingas sankryžos akcentas. Aišku, galėtų būti geresnio stovio, jisai truputį toks aptrupėjęs, nes spalvotoj nuotraukoje dar taip gražiai apsibendrina, truputį nesimato tų aptrupėjimų, daugiau matosi ta jo modernistinė tokia vėl geometrizuota stačiakampio ir konuso, reiškia, forma. Bet tikėkime, kad besitvarkantis Kaunas tęs toliau savo tą paveldo tvarkymo žygį ir spindės šitie pastatai, kai kurie jau labai gero. Aš čia tiesiog įdėjau Kauno choralinę sinagogą, kad parodyt, kur tas pastatas yra, jisai yra netoli iš jo Žeškienės gatvė ir sinagoga yra labai reikia. O
tai čia mano mylimiausias namas. Dabar tai yra Kauno savivaldybės socialinės rūpybos skyrius berods, bet tuo metu priklausė Elšteinams, tau bei Faibei Elšteinienai. Ir čia architektai Leiba Zimanas ir Izaokas Trachmanas trinktelėjo tokį modernizmą 35 metais ir visa Kauno visuomenė balsavo, kad tai yra gražiausias eksterjeras tų metų. Tai reiškia, tai buvo išrinkta. Mane žavi, vat būtent tas, čia pasakyti, buvimas kultūrinės bendruomenės dalimi, kad žmonės suprojektuoja pastatą ir tai kažkas balsuoja, kažkas įdeda į žurnalą, reiškia, nugali kažkokiam grožio konkurse tas pastatas ir jis įėjęs į istoriją kaip 35 metų gražiausias Kauno fasadas. Vėlgi, jį pamatyti, gerai pamatyti reikia tam tikrų pastangų, nes yra medžiai, ta gatvė, kaip jinai vadinasi, nuo filharmonijos. Tai Sapiegos. Sapiegos gatvėje, jinai tokia tamsoka. Tamsoka šiek tiek yra, bet tiek savivaldybės pastatas su savo kosminiu interjeru, su nuostabiom lubom, reiškia ta stiklo ir geležies konstrukcija, absoliučiai magiška, tiek šitas eksterjeras, na, jie yra tikrai puikus tokio gryno tų laikų architektūrinio modernizmo pavyzdžiai. Ir tikrai labai norėčiau šitiems vyrukams paspausti ranką, jeigu Zimanui ir Izaokui Trachmanui, nes nu, tikrai džiaugiasi širdis žiūriu. Nu, čia taip šiek tiek nevykusiai nebuvo labai gero apšvietimo, bandžiau iš kelių pusių pofotografuoti, bet matosi, kad šita taip gerai asimetriškai įmesta, reiškia, su faktūra dalis, jinai labai toks kaip modernistinis, kaip Pito Mondriano tapybos darbas kažkoks, tai sukrenta tiek kvadračiukai. Čia man labai emociškai svarbus pastatas. Aš augau šito pastato kieme, tai buvo kinas Pasaka. Tai yra praktiškai paskutinis 40 metais suprojektuotas pastatas Jokūbo Rabinavičiaus ir kolegų. Ir mes atkrapštydavom vinim duris ir patekdavom be bilietų, mus ten vaikydavosi, taip kad aš susijęs visiškai su šito pastato istorija. Ir taip išėjo, kad kai aš jį fotografavau, mano tėvas išėjo, reiškia, susitikti su manim, mes tam turėjom toliau keliauti ir jis pateko į šitą nuotrauką. Tai neįgavosi tokia visiškai asmeninė. Dabar ten yra kažkoks tai vyrų klubas, mane tam baisu gilintis, tam buvo toks triukšmingas naktinis klubas, kuris neleido tėvam miegot, bet dabar dar kažkas baisesnio. Bet man tai yra paskutinis Litvakų įnašas į Kauno modernizmą ir mano vaikystės pasaka, kur aš pamačiau filmą Naktibalda Arūno Žebriūno pirmą kartą gyvenime 73 metais ir daugybė kitų filmų. Ir va, tai yra tas pats Litvakų įnašas į Kauno modernizmą, į Kauno architektūrą, kuris šiuo atveju tapo mano biografijos dalimi, nes man tiesiog Kauno medikai pasistatė kooperatinį vadinamą namą šito pastato kieme. Ir man teko galimybę augti. Na, čia aš reklamavau optimizmo parodą, kurią turbūt matėte nacionalinėje galerijoje. Gražią tokią pasagos formos instaliaciją su video ir foto vaizdais. Na, jau apkeliavus ir UNESCO būstinę ir keliauja toliau. Aš manau, kad tai tikrai yra Lietuvos puošmena, nekalbant apie kauniečių pasididžiavimą, kad jie turi tokį lobyną. Ir sakau, tai yra puikus būdas kalbėti apie Lietuvos žydų kūrybinį įnašą šviesiai ir su dideliu pasididžiavimu.
aš tikrai kalbėdamas apie šitus architektus, apie tuos pastatus, jaučiu labai dviprasmį jausmą. Ir džiaugsmą, kad tai buvo, džiaugsmą, kad buvo šviesus toks laikotarpis, kur buvo toks veržimas, toks tikėjimas ir toks darbas visiems kartu, kuris baigėsi, kaip baigėsi, visi žinom, baigėsi siaubingai, tragiškai, mes apie tai nesiliaujam kalbėti. Bet visada yra pagunda pakartoti kažką panašaus ir kažkoks tikėjimas, kad galbūt dabar mes gyvenam tą gerą laikotarpį, nepaisant absoliučiai neraminančios aplinkos, tos saugumo aplinkos ir konteksto pasikeidusio, bet kūryba visada įkvepia, kūryba visada traukia ir man, mes kalbam apie kenčiančią Lietuvą, apie nustekentą, apie deportuotą, nuteriotą, bet man taip knieti kalbėti apie kūrybos Lietuvą, apie ambicingą visuomenę, kuri sutelkus, kuri petys į petį, kuria kažką nepaprastai velnioniškai šaunaus ir šiuolaikiško. Ir vat Kauno 20-tieji, 30-tieji yra toksai laikotarpis ir yra tokia patirtis. Aš čia Ana pyko, bet Josifai nepykit vėl padėkosiu Ana Edudan ir ponui Josifui Parasoniui, kuris yra su mumis už tikrai didelę pagalbą rengiant šitą prezentaciją. Ir mes bendradarbiavom ir toliau. Ir kaip minėjau, sinagogos įpaminklinimo projektas, kuris turi ir draugų, ir priešų, ir daug kontroversijų. Bent kaip aš jį matau, tai nebus antrų valdovų rūmų, nes manęs klausė ir Facebook'e, ar bus antri valdovų rūmų. Sakau, jeigu jūs norit nežmoniškos antisemitizmo bangos Lietuvoje naujos, tai statykim valdovų rūmus, vėl išleiskim 200-300 milijonų eurų, reiškia visas sienas. Bet aš manau, kad mes galim pasielgti protingiau ir atverti tą archeologiją, ypatingai jaunoms kartoms, ir turėti kažkokį tai tolerancijos ir diskusijų centriuką, kuris būtų gyvas, ypatingai moksleiviams ir studentams. Man labai labai patiko Avišaus Bravermano, buvusio Ben Guriono universiteto rektoriaus mintis, kad tai visų pirma į jaunimą turi būti orientuota, į jaunus žmonės. Ir būtent tokia paveldo prasme ir istorijos atgaivinimo ir tų istorijos siaubingų klaidų, kurias padarė mūsų visuomenė prieš daug dešimtmečių. O čia yra nuorodas. Na, aš nenoriu sakyti jums thank you very much. Aš labai dėkingas. Tikrai labai ačiū, kad gausiai susirinkot, labai netikėta. Aš iš Žilvino kažkaip galvojau, kad čia bus tik tai mažas būrelis 15,5 žmogaus tokiam intimiam padiskutavimui, bet tikrai ačiū, kad palaikėte šį renginį ir aš tikiuosi, kad tai yra toksai užsikabinimas už įdomios temos, kuris auks plėtosis. Ir man džiugu, kad yra jaunų tyrinėtojų, kurie jau lygina Kauno ir Vilniaus žydų bendruomenių, reiškia buvimą, santykį su Lietuva. Kažkas vyksta ir vyksta įdomus dalykai. Ačiū labai. Labai ačiū, bet aš manau, kad ir šitas būrelis gali. Prašau, dar klausimų. Suprantu, yra ir kauniečių daugiau, kurie puikiai žino, ir gal turi savo pastebėjimą, papildymų. Aš užbėgsiu už akių, manęs klausė Londone, ar aš žinau, kas statė tuos pastatus. Ar tai buvo kauniečiai, ta prasme, lietuviai, žydai, lenkai, ar tai buvo atsivežti užsienio ekspertai. Aš žinau, kad sofistikuotiems darbams atvykdavo ir prancūzai, ir šveicarai, ir vokiečiai. Pavyzdžiui, Kauno klinikos turėjo prancūzus architektus ir kai kuriuos ten ambicingus aparatūros mazgus
užsienio ekspertai instaliavo. Bet nu, man pagunda pasakyti, kad vis dėlto statytojai buvo vietiniai, kad tai buvo tiesiog Kauno statybininkai. O nesu 100% tikras, patikrinsiu dar, jeigu galėsiu, bet prasme, kas statė tuos namus. Tikiuosi, kad vietiniai, lygiai kaip vietiniai architektai išsimokslinę užsieniuose, bet tų statybininkų ekspertizės lygis patirtis irgi augo kartu su augančiu miestu. Nu, čia toks hipotetinis atsakymas. Man įsiminė kažkaip iškyla, sakot, jeigu dar norime vienų valdovų rūmų ir naujos antisemitizmo bangos. Taip. Tai ką turit galvoj? Ir turiu galvoj, čia Žilvinas minėjo mano buvusias pareigas. Aš prisimenu, kai skyrėm 600 tūkstančių per Vasilitų šitai bibliotekai, 700 tūkstančių, o kaip gerai. Tai irgi pasipylė kritikos, o ką čia, kodėl čia žydų biblioteką reikia atkūrinėti, pažiūrėkit, kiek varų ten vyra kažkoks paveldas. Tai, bet tai kilo ir nutilo. Aš nekreipiau dėmesio ir norimu. Bet jeigu tai būtų 200 milijonų iškelti vėl, reiškia, tą visą architektūrinį ansamblį, kuris buvo, aš manau, kad tai būtų provokacija po provokacijos, kaip buvo su valdovų rūmais, kas irgi daugam labai kliuvo. Ir tuo metu, kas vykdytų tą projektą, neišėjtų iš televizijų laidų, ten būtų auditas ant audito. O komentarai portaluose vieši būtų siaubingi, reiškia, ir jie būtų antisemitiniai tokiu laipsniu, kokio jūs dar nesate čia matę. Tai, sakau, nedarykime tos klaidos ir geriau tokia elegantiška, kuklų, labai šiuolaikiška jaunimui patrauklų archeologija atverta ir kažkoks centras, kuris pasakoja istorijas ir vysto tolerancijos. Prisidėtų prie Kaune gimęs, bet jomis tada nelaičia sakė, didžiuojasi šiandien. O klausimas, mano buvo toksai, galbūt jums teko kažkokią tai statistiką matyti, kiek visgi tų, kurie užsakė šitos pastatus, būtent tuo metu, reiškia, buvo litvakų, procentaliai, reiškia, nes ten labai daug tų statybos leidimų buvo išduota. Tuo metu toksai bumas buvo, reiškia, bet galbūt yra tas procentas, o kiek litvakų iš tikrųjų statė tos namus. Čia labai specialus, tikslus klausimas, be abejo, čia reikalautų archyvuose didelio pasidėjimo, bet jūs matėte, kai kurių namų savininkai įvardinti, ir tai buvo na, pasiturintis verslininkai, litvakai tuo metu, ar sakykime, gydytojai, advokatai, bet be jokios abejonės užsakovų litvakų procentas tarptų namų, ką aš rodžiau, buvo labai labai aukštas. Nes jie tiesiog buvo sėkmingi žmonės, sėkmingi specialistai. O, matė, 12 iš 14 tekstilės įmonių ir buvo, reiškia, Kauno žydų. Nekalbant apie medicininę praktiką, pačius inžinierius, nekilnojamo turto, verslininkus ir taip toliau. Tai, tiksliai aš negaliu atsakyti, bet čia labai gera mintis patikrinti užsakovus, reiškia, kaip jie statėsi. Aš dabar bijau pameluoti skaičių, man atrodo, buvo 16 tūkstančių pastatų per 10 metų pastatyta. Tai buvo sprogimas. Tai buvo absoliutus, sakau, sostinės atsiradimas miesteliukščio vietoje. Taip, Kaunas kažkada buvo reikšmingas, bet jis nustojo vystinti 17 amžiaus antroji pusėje ir ten įstrigo ir pasidarė toksai žemės, niekam tikės, reiškia, nereikšmingas. Ir tai buvo tiesiog banga. Ir toj bangoj, manau, kad bent trečdalis tai tikrai buvo litvakų užsakymai su bet kaip matėte, reikšmingų įnašų kūrėjų pačių. Įdomų pristatymą. Man pačiai, besigilinant į žydų istoriją čia Lietuvoje, buvo atradimas Leonido Melniko knyga apie žydų muzikus prieškario ir apie jų likimus. Ar nematote, kad ir tokia informacija turėtų irgi atsidirbti kažkokio knygų, kad žmonės galėtų susipažinti tiek su darbais šių architektų, tiek galbūt su jų pačių likimais?
Taip, aš manau, kad iš viso šito išeitų tikrai simpatiška knyga. Mažu mažiausiai albumas, knyga. Nesakau, ši istorija yra ne tik architektūros istorijos mokslo dalis. Tai yra mūsų visuomenės raidos, o mūsų daugia tautės visuomenės harmoningo veikimo kartu. Tai yra sėkmės istorija. Ir aš manau, kad savo didaktinę vertę, jinai tikrai privalo būti išplėtota. Aš galbūt važiuosiu pakartoti šitą pranešimą į Krokuvą, kur bus Europos žydų paveldo dienos, bet nei savo užimtumu, nei kvalifikacija, čia reikia skirti labai daug laiko. Tai aš tikiuosi, kad tą kamoliuką perims, jeigu ne Petružis su Dremaite, tai bent jų studentai. Ar kažkas, kas domys tiek architektūros istoriją, tiek žydų bendrijos istoriją Lietuvoje. Tai, o jeigu klausiate, ar galvoju, kad verta plėsti iki monografijos, iki albumo, tai čia būtų mano karščiausia svajonė. Aš, kaip vienas beprotis siūlė 1000 eurų, negrįšim prie tos istorijos. Tai aš irgi norėčiau pasiūlyti bent jau pietomis pavaišinti šampano, pastatyti, jeigu kas ryštųsi eiti tą linką. Dabar jūs tai jums kalbėjot apie pasakos kino teatrą ir, reiškia, prieš karą, tai buvo Kalinausko ir Jurgio Štromo bendrovė. Jie turėjo tą pasakos kino teatrą ir iš Rusijos ten filmus demonstravo. Ir paskui, žinoma, nacionalizuotas buvo ir... Jurgio Štromo su Aleksandro koks ryšys? Tėvelis. Tėvelis. Tėvelis, kuris žuvo. Viskas už Kauno. Atsiprašau, Vilniečių. Ir mes tikrai per mažai žinom šitą savo istorijos dalį ir ji yra labai simpatiška ir tikrai reikia dar paauginti, reiškia, puslapių vaizdų, statistikos, tikrai yra dar kur judėti. Taip. Bet, na, aš truputį tikėjausi iš Vytauto Landsbergio Žemkalnio memoarų. Deja, storiausioje knygoje yra visai neminimas bendradarbiavimas su Anatoliu Rozenbliumu. Tas mane šokiravo, nes Ana Vidan sako, kad Landsbergio archyve galima daug gauti duomenų apie, reiškia, apie juos. Bet aš su pačiu profesorium kalbėjau, sako, ar įleistumėt, sako tai, kad tėvas viską sudėjo į tą knygą, iš atminties ekrano tokia knyga yra. Ir aš ją puslapis po puslapio skenavau, ir aš ten beveik neradau, ten yra kitos pavardės, kažkokių jaunų žydų studentų inžinierių, kuriems jis padėjo, bet apie didį Rozenbliumą ir apie kitus, vat kažkaip tai nutylėjo. Bet archyvė aš pati buvau, Žemkalnio archyvė. Taip. Ten yra ypatingai daug knygų. Apie architektus būtent? Tai matyt, dar reikia dar užpulti profesorių ir paprašyti, kad leistų patyrinėti atidžiau. Bet sakau, į knygą va, tie bendradarbiavimo, nes jie buvo kaip kūrybinė komanda, ne? Landsbergis, Rozenbliumas, matėte, krūvos pastatų. Bet va, apie tai nekalbama ir tas mane nustatino. O ne pats Žemkalnis, o sūnus, tai jis humanitaras labiau, nepaklūko, bet ten yra medžiagos sūnų. Ne, tam padė Žemkalnio memoarai. Sudarė vaikas. Ar sudarė vaikas? Landsbergį ir Rozenbliumą yra parašęs Algimantas Nakas, didelė monografija. Neteko? Aš turiu Nako monografiją tik apie Rozenbliumą pas stalo. Jo, jis yra rašęs. Ja. A, tai jūs žinote. Aš turiu tą knygą, taip, ja. Jie man atnešė. Būtų įdomu apie Kauną padaryti, aš dabar, kadangi senas ligotas ir net aš prisimenu pavadinimo tiksliai.
bet yra apie Vilnių parašyta tik rusų kalba vieno chemiko. Einant Vilniaus gatvę, kas kokiam name gyvena. Iš žydiškos istorijos. Va šitam name gyvena toks, tokia šeima, tokia taip ir taip apie visą Gedimino prospektą, apie Pilies gatvę, Vilniaus gatvę ir kitą. Lygiai taip pat įdomu būtų Kaune, tikriausiai. Aš labai atsiprašau, bet toks žemėlapis egzistuoja. Tikrai Kaune yra, ir aš turiu tame namuose. Ir gavau iš Kauno savivaldybės visai neseniai žydiškas Kaunas. Tikrai yra. Yra. Egzistuoja. Kur gauti, aš nežinau. Senas kaunietis, kuris kaunietis prieš 60 metų praėjo. Matyt apie tos, kurie gyveno net plačiai visuomenė yra įdomiau negu kas projektavo ir architektūra, kuris skamba taip truputį techniškai, bet aš manau, kad šitas rytį irgi būtina plėtoti. Būtent architektūros, prašau. Jūs sakėt, važiuosit į Krokuvą pakalbėti. Kam važiuoti? Va, kur kalbėti? Ir jūs kaip ministras žinot tuos kelius. Va, pasiūlymas yra, kad padaryti kažką tai. Jau padaryta. Jūs sakot, 15 žmonių, čia jeigu būtų kažkokia reklama, čia stovėtų. Va, ko reikia, kad žmonės tą žinotų, kad planuotų. Ačiū už visą optimizmą. Ir nelauktų knygą bus parašyta, net ir tos paskaitos, va, kažkokios, tai nu kažkur tai internetas dabar. Ir tikrai tai kiltų. Nes tai, kad ateina kauniečiai ir ateina pagyvenę. Nu, čia iš tas aspektas žmonių, dar įvairiausio kraštus. Žodžiu, mes beje gavau kvietimą į Kauną. Tai bus rugsėjo mėnesį Kipro Petrausko namuose muziejuje. Ir gavau kvietimą į Panevėžį, tokį dar nekonkretų. Tai mane džiugina, aš visiškai su jumis sutinku, kad... Aš žinau, bibliotekoje atsiprašau, bet galima atvykti ten. Galbūt ateitumėte jūs antrą kartą palaikyti. Aš tikrai neatsisakau kalbėti čia Lietuvoje. Aš dėl kažkokios priežasties galvojau, kad tai nu, nesukels labai didelio susidomėjimo, bet susidomėjimas buvo ir tai mane labai įkvėpė ir nu, optimistiškai mąstyti apie savo visuomenę. Iš tiesų, tas Facebook'o įvykio pasidalinimo skaičius yra labai didelis pas mus ir susidomėjusių skaičius. Na, beveik rekordinis kažkoks, tik aišku, ne visi gal atėjo laikas ir panašiai. Bet aš manau, kad akmuo paridentas, tie arba akmenys iš kelių pusių paridenti gan stipriai ir tam tikrą griūtį turėtų sukelti. Rolling Stones. Taip, o, nu ir aš dėkuoju dar kartą, kaip žadėjau, gerai bus klausimas. Prašau. Gerai, nu, tada aš galvoju dar pasinaudotis ir aš tai paklausiu, ar pareflektuoti. Aš irgi pro tą namą dažnai važiuodavau su apskritu langu ir man nuo vaikystės liko toks įspūdis, kad nu, Kaunas yra toks miestas, kuriame daug langų yra uolų. Nes troleibusu pravažiuojant visą laiką matydavo tą langą. Ir greta name gyveno tėvo klasiokas, daktaras Kuliukas, toksai chirurgas ausų nosies. Ir ten esu lankydavau su vaikystėje. Ir pagalvojau, iš tiesų, va, kaip Lena sako, tyrimams, dargi medžiagos yra masė. Lietuvių gatvėje prisimenu klasiokas labai panašaus stiliaus tame gyvena. Ir man atrodo, irgi, gal klystu, bet yra vienas apalas langas. Vaižganto gatvėje kitas mokyklos draugas gale, kur gyveno toliau su Gicharos, tikrai turi apalą langą. 39 metais statytas namas labai panašaus stiliaus. Ir va tuose žaliakarnio, tuose plotuose, kur statėsi profesūra dirbanti klinikose, universitete, kitose institucijose, jie
irgi žinau, užsakinėjo, kitiems statė vokiečių statybos kompanijos, kartais tos statybos darbus atliko, jie gal nebuvo tokie įmantrus, kaip, na, kaip sveikatos centras, ar tie namai centrai didieji, gal buvo tokio masiškesnio konvejerinio pobūdžio, bet vis tiek jie akivaizdžiai pataikė į tą madą, į tą tendenciją. Tai ir va tokie, kaip Gintautas klausė, kas užsakė, kas darė, visą tai būtų labai informatyvu, ar ne, visas tas projektas. O dabar dar negaliu irgi nesusilaikyti dėl sinagogos, sikį jau čia kažkas pasakė, tai norėtis irgi reaguoti. Kažkaip, nu, nuomonių visada įvairių yra, ar ne? Tai ir kada buvo didelės batalijos dėl valdovų rūmų, nu, žiaurės, ir atrodė, abi pusės turi savų argumentų. Na, žydiško argumento negalėjo nei vieną pusę naudoti, bet vis tiek, reiškia, pakankamai didelis susidūrimas. Ir aš pats klausydamas tų svarių ir vienos ir kitos pusės argumentų net nežinodavau, kaip čia man asmeniškai reikėtų apsispręsti, jeigu aš čia dalyvaučiau, lyg ir taip, lyg ir kitaip. Bet kada dabar tie rūmai atsirado, man atrodo, kad yra, štai ir, kaip žinau, psichologinių darbų, kad aplinka, architektūra, tai, ką mes kasdien matom, labai veikia. Net, na, tai, ką vadinam kultūra, bet ir sąmonė, psichika, mentalitetai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir dabar atrodo, valdovų rūmų poveikis, kad kai eina moksleiviai, sako, kad čia yra kanceliarija, šitas kambarys, iš kur valdžiasi šitą kunigaikštystę. Yra visiškai kitas efektas, negu būtų, na, kažkoks tai turizmo informacijos centras su lankstinukais ir sakytų, čia stovi rūmai, čia buvo kanceliarija. Visiškai kitai. Ir manau, kad gal jau praeina tas laikas, kad čia sukels antisemitizmo bangą. Nu, kažkas tai tokio bus, bet tai gali irgi pasitarnauti tokiam truputėlį kaip išvalymui srūtų, kaip tarkim, nu, kažkokia banga buvo, kaip ir su mūsiškių knyga pasirodymus ar kas, bet efektas daug kas sutarė, kad vis dėlto jisai, na, pozityvus, jisai, na, kažkas sukėlė, kažkas ten riktelio dar kartą, gal agresijai sutino, gal po to susimąstė ir taip turiu. Tai aš visgi manyčiau, kad ilgoj perspektyvoj tas dalykas pasiteisintų ir funkcijų jie atsirastų ir dar jinai toliau šimtmečius darytų tą patį darbą, kaip jis atstatyta Varšuvoje, jeigu jinai nebūtų atstatyta, tai kokį mes turėtume apie Varšuvą iš albumų įsivaizdavimą? Ne, neturėtume. Ir štai tik Vilniaus istorija, ko gero, Lietuvos būtų ženkliai kitokia. Tai mano toksai kontrargumentas. Tai puiku turėti daugiau ne vieną nuomonę ir labai svarus argumentas to fizinio buvimo ir aplinkos. Aš buvau prieš valdovų rūmų atstatymą. Viešai tai sakiau, man atrodo, kad reikia atitenkti archeologiją ir tokį modernų stiklinį keltą pastatyti. Gal tai būtų buvę blogiau, aš nežinau. Tai, kas dabar yra. Edukacinė prasme, tai geriau kas dabar. Edukacinė prasme, taip. Ne. Žinai, kad truputį feikas, žinai, kad truputį tas plyšys tarp katedros yra neįtemas. Bet, nu, yra kultūros centras miesto centre, vyksta renginiai, priimami vadovai, delegacijos, vyksta fantastiški koncertai, gobelenų parodos. Nu, yra ir pozityvioji pusė. Kaip būtų su sinagoga? Nu, pats sakei, kad ten kunigaikštystės centras, iš kur valdoma, reiškia viskas, tokia labai simbolinė. O žydų dvasinio gyvenimo prasme, ta sinagoga ir tas gaono buvimas ir gyvo, reiškia, biblioteka, nu, turi panašią reikšmę. Ar pavyktų apginti finansiškai, gauti visuomenės palaikymą, ar ką? Sakau, aš tiek kartų muštas jau kaip viešas asmuo dėl visokių, aš jau net bijau pasakyti. Bet tokia programa minimum, nu tikrai, tai kas yra, tad pasakysiu, tai kas yra dabar yra radikaliai nepriimtina, yra siaubinga. Tas vokiečių gatvės, tas kiemas su tuo klaikiu baltų silikatinių plytų darželiu ir ta klaikia tvora. Ir tie šiukšlynai, bet tai kas yra dabar yra radikaliai nepriimtina. Kas ten bus, ar bus modernus, lengvas, ar bus rekonstrukcinis, duok Dieve, kad kas nors ten pajudėtų, nes derybos yra labai sunkios.
aš nenoriu kalbėti apie politiką, bet kitais metais yra savivaldybių rinkimai. Tai... Ir norėčiau nepraleisti progos jums padrasim, kad tikrai labai labai gera tema. Aš tikrai, aš suprantu, kad tai nėra jūsų darbas, o tai hobis ir interesas, bet čia susirinko tokie, kurie irgi to domis ir mato tame tikrai labai didelę vertę. Už to norisi labai jūs padrasinti, nes jūs žinomas žmogus ir ministras ir visa kita. Ir ta tema tikrai gali duoti labai daug naudos Lietuvai ir architektūros prasme, ir žydų istorijos prasme. Mes čia su žmona susiginčiavom, kino tas pasaka, kino teatras ar mano, ar jos, ar jūsų. Tas pats užaugęs Lietuvių gatvėje, tai buvo mano kino teatras irgi. Lietuvių mes alaus eidavoms dar. Tai jau, Lietuvių gatvės jau. Dabar žinau, nepopuliaru taip sakyti, bet tai yra faktas. Ten tai kokio laiptų, tai yra kokio laiptų. Ir tos sutapimas, kad tik į Facebook'e šitą renginį pamatėm, kad bėgom visą šeimyną, nes mūsų ta tema irgi tikrai domina, pasprūkruojame. Ir dar savaitgalį čia praėjom Bukos gatvės pastatų, žiūrėjom modernizmo, ten irgi pastatų yra gyvenamojų būtų. Ir aš tik dabar pradedu suprasti, iš kur, kai tėvai statė priestatą, architektai, čia 80-ieji metai, priestatą suprojektavo ten tokia atitvaro senutė, būtinai su apvalia skyle. Tai aš tik dabar suprantu, iš kur ten kyle, nes nu, tiesiog architektai kopijavo tai, kas ką matė gražaus ir bandė atkartuoti. Iš tikrųjų ta banga didelė. Ir man kas norėtųsi palinkėti, ir jeigu jums bus jėgų ir noro tą temą tęsti ir populiarinti, tai kad jis iš tikrųjų pasiektų kažkokį rimtesnį mastą, ir įtaką dabartinį architektūrą ir ypač to pačio Kauno, nes irgi taip sutapo, kad tiesiog savaitgalį pravažiavom pro priemiestį, kur tarp 9 forto ir Romainių yra tie laukai, kurie užpildyti dabar giliai žino kokią architektūrą, net baisu iš tikrųjų ten išvažiuoti, nes atrodo, kad pakliuvai į pabėgėlių stovyklos laukus. Tai baisiai atrodo ir kai nuvažiuoji už 10 minučių kelio į centrą ir matai šitus apvaliais langais namus tokį grožį, tai tikrai norisi kažkaip tai pasiekti situaciją, kad tokia būsena, kai miestas didžiuodamasis tuo, ką turi, kokiu turtu, pakelia ir dabartinės architektūros lygį bent jau priimtina, ne taip kaip su sinagogos irgi tais aplinkui esančiai šiuklinis. Tai labai norėtųsi, kad iš tikrųjų tą temą pavyktų išpopuliarinti tiek, kad tai sukeltų ir dabartinės architektūros pagerėjimą. Ačiū labai už palaikymą. Čia buvo du etapai su Kauno architektūra. Vienas ankstyvasis, kuris buvo tarp profesionalų architektų ir kuris nu, buvo labai mažam rate, sakiau, architekto Palio, Kančienės, Kančio, Karaliaus, nu tokių siauresnėm rate ir jis neturėjo platesnio rezonansų. Ir po to apie 11-12 metus reikėjo teikti tam Europos paveldo ženklui kandidatūras. Ir manęs kaip tuo mečio ministro klausė, ką mes teikiam, mes ten turėjom sąrašiuką. Ir mes teikiam Vilniaus universiteto ansamblį, Kauno modernistinę architektūrą, Čiurlionio asmenį ir pokario partizaninį pasipriešinimą, 4 dalykus. Vilniaus universitetas nelaimėjo to ženklo, man atrodo, Čiurlioniui ir tai rezistencijai neparengė paraiškų, net nebuvo komandos, o kauniečiai kažkaip surėmė pečius ir parengė tą paraišką, labai palaikė Lenkai ten tą ženklą teikiant ir jis taip kaip vulkanas šovė ir mes padrasinti tos sėkmės tam, nu kiek galėjom, rėkėm ir aš rėkiau, koks čia geras dalykas ir kažkaip įsivažiavo tas, pagavo kaip smagratis, ane, pagavo judesi. Ir aš galvoju, kad tai dabar labai gerai važiuoja, nes Kauno savivaldybė, viena iš pionierinių savivaldybių, turi net finansinę paramos programą, prisideda prie privačių savininkų, norinčių restauruoti fasadus, reiškia finansinių įnašų. Jeigu tu kažką įdedi, tai savivaldybė irgi įdeda. Ir sakau, kai kurie aptriušia, kai kurie restauruoti,
Bet toks fondas yra, kituose miestuose nėra. Tu turi ten belstis į kultūros paveldo departamento duris, į rašyti paraiškas, tai yra žymiai sudėtingiau. O čia pats miestas save gražina, reiškia, kartu su piliečiais dirba. Tai aš manau, kad tai yra milžiniška sėkmė. O dėl antros pasisakymo dalies, dėl tų naujųjų turtuolių architektūrinių stilių sampratų. Nu, tai čia yra laisvės kaina. Aš neįsivaizduoju liberalią demokratiją. Prašau. Čia irgi sprogimas. Irgi sprogimas, sprogimas dabar. Bet čia ne eksplozija, o implozija skonio prasme tokia. Ir aš neįsivaizduoju, kaip šio laikiniai valstybėje tą griežtai sureguliuot. Tu prasme, mane žavė miestai, vat, kaip prieškarinis Kaunas arba kaip Paryžius, kuris yra nu, tokio fantastinio darnumo, socialinio, ne tik estetinio architektūrinio, bet socialinio, jie susitarė, va čia mes saugom, čia jokių naujų pastatų, čia aukštingumas tik tai toks ir medžiagos tik tokios, o va čia dangoraižiai, ten defansas kažkas, ten čia jau leidžia. Tai man atrodo, Lietuvoje mes turim didelę kakofoniją, mes turim ten misionierių ansamblio tragedijas, kitus dalykus. Nu, mus taso kažkokie traukuliai, skonio prasme ir sprendimų, mes negalim atrasti savęs tame visame reikale, reiškia. Vilniaus, tiek Vilniaus, tiek Kauno miestai, jie turi tiek daug architektūrinių pagalbų ir kaip jie nėra išreikšti. Mes turim tas mažytas tokius bliniukus uždėta, kad čia yra kultūros pagalbos, ar ten, kad sakomas UNESCO, bet ką tai duoda. Ir mes vat, girdim paskaitas apie konkrečius pastatus, kur niekas net nėra girdėję, kad ten kažkas yra buvę, tam pastate ar kažkas vykę ir nėra tos informacijos. Ir realiai, jeigu tu eini miestu ir tau pasirodo įdomus, tu turi ciklinistis po knygynus per visas tas knygas, ir ieškot. Ir man atrodo visai finansiškai nebūtų didelis nuostolis ant namų jau pritaikyti šio laikiškai ten tos barkodus, neatsimenu, kaip jie dabar vadinasi. Ar aš suprantu, kad turbūt būtų brangu ten visą tą iškalti ant metalinę, visą tą istoriją, bent kas pastatyti toliau, bet tie barkodai tikrai nėra brangi investicija. Ir Kaunas dabar ketina būti Europos kultūros sostinė, tai mūsų šitie miestai yra kaip muziejus po atviru dangumi. Tai mes tikrai turėtumėm investuoti į tai, kad tu eidamas tom gatvėm, tu iš karto galėtum matyti, įsivaizduoti, girdėti ir įsijausti tą visą. Čia tiesiog, nežinau, ta idėja dažniausiai tarpusavį vyksta, tai tiesiog galbūt kažkas pasigaus. Ir tai būtų darimai miesto. Tai yra puikiai idėja, ji įgyvendant Paryžiaus mieste. Jeigu matėt tos gatvių lentelės, visada yra ne tik tai plika ten kokią nors Marcelio Prusto gatvę, bet visada yra aprašas, kad Marcelis Prustas gimimo metai tokie buvo prancūzų rašytojas, ten kažkas. Tai tikrai Kaunas nėra Paryžiaus dydžio ar New Yorko dydžio miestas. Tikrai galėtų tokį dalyką kaip kultūrinio plano dalį. Vilnius lygiai taip pat, ta ilgametė žila istorija, daugia kultūrė, čia yra erdvės. Bet parodykite pilietinę samoningumą ir tie jauni architektai. Spustelėkite savivaldybės. Aš manau, kad jūs išgirs greičiau negu mano kokius rypavimus Seime. Sakyčiau, savivaldai darai reiškia spaudimą, valdžių atskilimas ir visą kitą. Tai aš manau, kad profesionalaus jauno specialisto balsas ir būrio, jūsų sambūrio, nu, tikrai neliktų neišgirstas, net galite tokią iniciatyvą Facebook'e paleisti ar kur. Tai tikrai šitas pykštelėjimas būtų labai savalaikis ir mano laikas tikrai atėjęs, nes prieš kokius 10-15 metų mes dar gyvenom tokioje higieninėje fazėje, mes tikrai realiai labai skurdo šitą valstybę, buvom labai neturtingi, dabar yra ženklų, kad jau galim ir mandresnių dalykų pasidaryti. Labai gerą mintis. Taip, ambasadoriu. Labadiena, tikrai labai ačiū nuostabi paskaita. Pagalvojus tuose apie ateitį.
mes iš tikrųjų saugome ir konservuojame tą paveldą. O kaip jūs būt nuomonė, kas galėtų sugražinti tos talentingus architektus, ar visą kapitalą atsirastų architektūriniai šedevrai, matom gyvės kindas, jau tas yra žingsnis čia. Kokių sąlygų, ko reiktų? Ir, pavyzdžiui, šitas projektas, kurį Kaunas tikrai vysto, ar jis pritrauktų taip pat, reiškia, ambicingus, talentingus architektus kurti? Klausimas, kuris ne pirmą kartą nuskambo, iš tikrųjų labai prasmingas. Aš tai matau Lietuvoje labai talentingų architektų plejadą jau dabar gyvenančių. Ir ne tik Libeskinda, ir ne tik Zaha Hadid, šviesos atminties ir kitus, kurie buvo pritraukti. Tikrai yra plejada žmonių, kurie labai talentingai daro dalykus. Aš manau, kad tiesiog ar gyvenamosios architektūros samprata, ar jau yra užduotas istorinis kontekstas tų miestų. Nes čia labai svarbi detalė Kauno kontekste, kad jis buvo niekinis. Jisai buvo, kaip sakė tas italų žurnalistas Salvatore Berots, kokis siaubas kažkoks, siaubas, čia bus sostinė. Ir tu turi plyną lauką, tu turi statybo aikštelę ir tu gali užstatyti sistemiškai, kaip vos ne Hausmano reformą Paryžiui, kur išgriovė ten tuos tuberkuliozės ir šiltinės kankinamus gaisringus kvartalus ir padarė, reiškia, hausmaniškus namus. Tai aš manau, kad mūsų architektai kenčia nuo tos kovos su paveldu ir nuo to bandymo įkišti visi centrą, pastatėlį kitą ir matom, kokiais konfliktais baigėsi ten. Ir kai kurie konfliktai pagrįsti, kai kurie visiškai nepagrįsti manipuliacijos. Bet jeigu būtų atvertos naujos tos statybinės, pavyzdžiui, formuojam naują rajoną ten kokį nors, nežinau, kaip Tel Avivo baltasis miestas, kažkokį kūrybinių industrijų. O gal tai sumotivuotų? Aš manau, kad tiesiog mūsų architektai per mažai galimybių ir per daug konflikto mato. Aš turiu daug draugų architektų, kuriuos kankina tos kovos su biurokratais, su bendrojo plano pakeitimais, su ta visa tokia sudėtinga teisinė aplinka ir socialinė taip pat. Tai, tie rezonansiniai tokie, vat, kaip modernaus meno centro Butkus pakvietė Libeskindą, ar prie savivaldybės, tas irgi gan kontroversiškas naujas dangoraižis, tokie stambesni projektai sumotivuoja. Bet man atrodo, kad mūsų miestai nebėra ta statybo aikštelė, kur galėtų taip jau labai. Tas naujas Marriottas dabar, kur vietoj Žalgirio stadiono važiavau kažkada pro šoną, toks wow, irgi toksai modernus, niujorkietiškas, berlinietiškas, reiškia tūris išlindęs. Bet tokie pavieniai dalykai, visakau. Nebėra to, vat, kaip po Berlyno sienos griuvimo, Berlynas buvo tapęs tokia aikštelė. Tokie irgi negražus rajonai, čia reikia išsigriauti, išsistatyti. Vakarai pafinansavo toks polėkis. Lietuvoje tas kontekstas jisai toksai mažesnis, ankštesnis, bijai gaut per nagus, bijai tam tų plano pakeitimų. Nu, nežinau, ką jauni architektai man. Kas sumotivuotų skryčiui tokiam kūrybiniam? Bet jūs pažįstat architektus. Čia mano draugai architektai, daug yra bendramiečiai, tiesiog tas diskusijų ratas yra didelis. Tai kai pakelsim jums algas, jūs būsit, kurie užsako namus architektus. Aš tik gal filosofiškai šiek tiek nuinat nuo Kauno, nuo pačios temos, bet labai jaučiant tą ritmą ir tą pulsą Lietuvoj tarp lietuvių ir žydų.
ir man jau iškybo iš jūsų paskaitos mygtukas ant kaktos. O čia ta bloga tema. Čia ta bloga tema, aš mėgstu labai kalbėti blogom temom, bet ne dėl to, kad man tai patinka iš esmės, bet man patinka tame gauti pozityvą ir motyvuoti visus, ką mes galime blogoje temoje padaryti gero. Tai santykis visiškai visada mano vienodas tas pats ir kada aš Facebook'e, tarkim, kažką rašau apie žydus, aš jau iš karto tris kartus reiškia ilgiau sėdžiu prie to mažo postuko, įdant ten kažko neužkabinti, bet kad įtraukti į gerą kažkokią fainą diskusiją, pozityvę, bet nesusilauk to, ką jūs sakote, kaip minėjote apie vadovumus. Tai dabar sakysime, kaip jums atrodo, jeigu taip iš tikrųjų mes turim Kauną, mes turim Vilnių, mes turim tą mažą fainą Lietuvą ir žydus visam pasaulyje ir turim vis tiek tokį keistą sudėtingą santykį lietuvių ir žydų. Ir sakysim, aš dalyvauju renginiuose, seku labai tą temą ir turiu fainą aplinką, visi baigia aukštuosius mokslus, bet sako, žinai, tu nesi žydė, nu kam tau to reikia? Nu kam? Ir supranta, tas toksai keistas, kam yra, sakau, kas yra per skirstimas, kas yra per požiūris, kas yra per keista tokia nuostata, čia yra visų mūsų Lietuva. Tiesiog, kitai būti negali, sako man vis tiek, sako ar ne. Tai vat aš turbūt apie tą tokį fainą, tokį, kaip sakyti, nu vat ko mums trūksta, mes visi galim sėdėti, diskutuoti, daryti fainus gerus darbus kartu ir visgi yra kažkokia stiklinė siena. Kas tai? Aš kažko nesu. Aš turiu tam tikrą sistemą paaiškinimo, kad šita visuomenė yra post-trauminė visuomenė. Dabar mes esam dar labai traumuota visuomenė. Nereikia apsimetinėti, kad tie 28 metai neprigulimybės, kad jie čia dramatiškai pakeitė mentalitetą, išaugino naują kartą. Nu taip, tie, kas gimė po 90-tų, mano vaikas, jo, jų čia mažokai, bet yra. Taip, jie kitaip suvokia Europą, kitaip suvokia Lietuvą, kitaip suvokia Rusijos kaiminystę, kitaip suvokia tautų bendravimą ir taip toliau. Bet trauma jinai, kaip čia, išgydoma, išnyksta per laiką. Aš manau, kad mes šiandien turim žymiai geresnę situaciją kalbėti apie holokaustą ir blogus dalykus, negu prieš 10 metų. Prieš 10 metų buvo tikrai žymiai blogiau, šiandien yra žymiai sveikiau, atviriau, normaliau. Žymiai daugiau sveiko požiūrio. Aš net jaučiu tam tikrą renesansą, ne tik santykiuose su Izraeliu, bet požiūryje į šitą savo istorijos dalį. Pozityvo yra žymiai daugiau. Nepaisant mūsiškių, vanagaičių ir taip toliau, nu, negali išsilaižyti to, kas atsitiko. 93% žmonių po velėna ir brutaliausiam priemonėm. Nu, kaip gali tą kažkaip tai rožiniam spalvom pozityviai traktuoti? Nu, tai yra... Tai yra net proto nesuvokiama iš tikrųjų. Ir šalia deportacijos, šalia kita pusė, žodžiu, tai yra galinga milžiniška trauma ir reikia ją žvelgti taip, kaip į traumą. Atvirai, blogiausia yra meluoti. Meluoti, sakyt, kad ai, čia kažkas, mes taigi nežudėm tam, jų reikalas ir visa kita. Diskusijos nebuvimas yra blogiausia, o atviras kalbėjimas yra jau požymės, kad tu sveiksti, kad tu gali apie tai kalbėti. Bet sakau, man šalia to, vat, kaip jūs sakot, kažką faino ir šviesaus. Tai bet, nu, tai, ką aš šiandien kalbėjau, ir yra kitoks kalbėjimas. Teisingai ir šitų pasisakymų ir norėjau šaukti plojimus, narciziško pasimėgavimo. Ne, bet sakau, yra palaipsniui, bet tai, kas šiuo metu Europoje vyksta, neseniai baigiau tą Ivano Krastevo After Europe po Europos skaityti.
nu, tas nacionalizmo atgimimas, ta fragmentacija, solidarumas tokia. Žmogus yra žiauriai keistas padaras. Labai keistai. Iš tiesų sugrįžta tendencijos, kur jau galvojam, kad kokiais 2005-ais jau buvom pamiršę. Vėl dabar tokie dalykai, reiškia tas dalyjimas, tas gynybiška tokia. Aš negaliu pasakyti, kad bus fainai, galbūt bus labai nefainai. Ir mes turėsim įdėti vėl žiaurias pastangas, kalbėti apie multikultūralizmą, apie mūsų bendrą Lietuvą ir visą kitą. Duok Dieve išminties ir Česlovo Milošo dvasios, ir Vilniaus Gaono, ir Tomo Venslovas, mano mylimo Leonido Donskio dvasios. Kūrybėjų mums visiems. Dėkuojame žinai, dėkuoju aš dar kartą, kaip prižadėjau. O dėl traumos noriu pasakyti, dėl to čia būna labai populiarūs susitikimai, labai daug žmonių sėna, kai susikviečiami psichologai ir istorikai, ir jie kalba apie šitą traumą. Ir taip pat čia buvo labai nuostabios paskaitos apie jidiš kultūrą, kur lektorius sakė, jokios prasmės kalbėti apie holokaustą ir skaičiukus su nuliais, kiek žuvo žmonių, jeigu mes nematom už jų gyvenimų, kad tai buvo prieš tos skaičiukus, o vien tik tai jos mokymus. Tai čia ir yra geriausias ir mūsų, kur mes nedarome.